Medinė anatominė ortopedinė pagalvė turi tris dalis. Tai yra pagrindas, bazė, kuri yra stabiliai paguldoma į lovą. Tai yra papildoma lentelė, kuri gali būti uždėta arba nuimta priklausomai nuo žmogaus kaklo linkio. Ir arkutė, kurią mes naudojame polavimui, fascijų, raumenų ir tam tikrai veiklai, kurią galime atlikti lovoje papildomai panaudojant arkutę. Jeigu žmogui yra per kieta, užsivilkus ant pagalvės štai šitą apvalkalėlį, tai gali užsidėti kelių sluoksnių frotinį rankšluostuką. Kaip žmogui nustatyti, ar pagalvės aukštis jam yra tinkamas? Kai atsigulant nugaros ir smakra nukreipia į raktikaulio duobutę, jo žvilgsnis į priekį turi būti nukreiptas ir išlaikyti 45 laipsnius. Jeigu šito kampo žmogus neišlaiko, tai jisai tada turi užsidėti papildomą priedą, kad žvilgsnis į priekį išlaikytų 45 laipsnių kampą. Žmogus atsigulęs į lovą ant medinės pagalvės pasideda galvą ties labiausiai atsikišusią galvos dalimi ir jisai guli su laisvai ilgu kaklu. Ant pagalvės taip pat galima miegoti ant šono. Ir kaklas išlaiko savo neutralų linkį, yra laisvas ir puikiai atsipalaiduoja pečių juostą. Miegoti ant medinės pagalvės taip pat yra nuostabu ant pilvo. Bet čia yra stebuklas tas, kad žmogus miegodamas ant pilvo labai stipriai pažeidžia savo kaklo slankstelius. Kaklas, sakome, užsirakino. Tai galva čia yra saugi, jinai daugiau niekur negali pasisukti, jinai išlieka visą laiką tokiam būvyje, bet kūnas, jisai gali būti labai mobilus ir jisai gali atsigulti į visiškai va tokią pozą, kaip mes vadinam gulėjimą ant pilvo. O galva jinai niekur negali pasisukti, nes medinė pagalvė yra tarsi jos saugotojas galvos ir mūsų žinoma kaklo. Miegas ant medinės pagalvės lovoje yra tuom nuostabus ir unikalus, kad gali išvoluoti, išmasažuoti visus savo raumenis, jų yra mūsų kakle galvoje 129, 22 kaulai. Ir tai galima daryti naudojant pagalvę ir savo galvą, kuomet galva yra spaudžiama į pagalvę ir atliekamas mažas rotacinis judesys, tuomet įsijungia į darbą ir tie mažiukai smulkučiai raumenukai, kurie yra mūsų kakle, kurie yra tiesėjai, apie kuriuos mes tiesiog užmirštame dienos bėgyje. Taip pat mūsų galvoje yra kaip ir kūne įtampų. Tai yra tokie mažiukai trigeriukai. Ir jeigu mes padėjome galvą ant kieto pagrindo, tuomet iš karto jaučiame, kad kuris taškas galvoje yra skausmingas, o kuris yra laisvas. Galvoje, veide neturi būti nei vieno skausmingo taško. Jeigu mes šiuos taškus savyje aptinkame, mes juos puikiausiai galime išvoluoti, švelniai spaudžiant galvą į medinę pagalvę, arba papildomai dar panaudojant šitą trečią priedą arkutę. Mes ją galim lovoje, tai yra labai saugi padėtis stuburui, pasiimti rankomis arką ir ją įvairiom kryptim išmasažuoti savo galvą, kaktą, visus raumenis, kurie yra veide, galvoje šone, viršugalvyje ir visa tai daro mūsų rankos. Pečiai yra visiškai laisvi, nugara yra saugioj padėty, horizontalioj, o arkutė atlieka savo vaidmenį ir išmasažuoja visus raumenis. Masažas neturi būti toksai, kuris trauktų veido, odą. Tai yra kaip lyginimas. Tai yra toks mažas judesys, kuris gali būti linguojantis arba rotacinis arba sukamasis. Priklausomai nuo to, kaip mes jaučiame tą raumenį, kuris yra įsitempęs mūsų veide ar galvoje. Miegant ir gulint ant nugaros, puikiai yra išvoluojama visa trapecijos dalis, kuri jungiasi prie kaukolės. Užkišam rankas už pagalvės priekinės patinės dalies ir tada trupučiuką kilstelim. Smakrą nukreipiam į raktikaulio duobutę ir vėlgi lygiai tokiais pačiais mažais rotaciniais judesiais išvoluojame savo galvos apatinę dalį. Tuomet rankos gali ateiti už pagalvės apačios viršutinės dalies. Pagalvę galime kilstelti ir išvoluoti
savo galvos viršutinę dalį, net galime pagalvę kelti dar aukščiau, galvą leisti žemiau. Taip. Ir vėlgi ieškoti taškų, kurie mums yra skausmingi. Ir tai yra vėl horizontali padėtis, kuomet stuburas patiria laisvę, nereikia niekur keltis, o galva yra atpalaiduojama, nes tai yra mūsų kaklo raumenys. Atsigulus ant pilvo, labai puikiai galima išvaluoti visus veido raumenys, kurie yra pas mus kramtomieji ir mimikos raumenys. Tai yra vėlgi saugi padėtis, nes tai yra minkšta lova ir kieta pagalvė. Ir mūsų veide lygiai taip pat yra daug įtampų. Tai yra papildomai atsigulus ant pagalvės mes darome vėl mažus rotacinius judesius, švelniai spaudžiant savo kaktą į medinę pagalvę. Veide turime žiedinius raumenis, tai yra mūsų akis. Ir šie raumenys veikia mūsų kūne kaip sfinkteriai, nuolatos susitraukinėja. Taip pat yra burna. Ir visą tai mes galime išvaluoti ant pagalvės ir turime laikytis centrinės linijos, nes limfa teka iš centro į periferiją. Ir ieškoti tų vietų, kurios yra skausmingos, visą tai, kas yra iš centro į periferiją. Tuomet pagalvę dėti ties kaulų, akiduobės ir viršutinio žandikaulio. Ir taip pat išvaluojame. Taip pat yra kramtomasis raumuo, kuris nuolatos pas mus būna įsitempęs, nes mes čia turime jaunystės kampą, tai susieta yra su mūsų kaklo linkiu. Ir taip pat pasidėję pagalvės briauną, atpalaiduojame šį raumenį, kad jisai labiau atpalaiduotų jaunystės kampą ir išilgintų mūsų visą kaklo linkį. Ir lygiai taip pat ieškome skausmingų vietų. Galva yra pakankamai mobili. Jeigu norime išvaluoti šonį kraštą, pagalvę pastumėme į šoniuką ir ties pagalvės briauna, vėl ieškome skausmingų vietų. Vėlgi rankos gali padėti judėti pagalviai, gali judėti pati pagalvė, ieškant skausmingų vietų ir tarsi lyginant tą įsitempusią veido dalį, gali judėti pagalvė, gali judėti veidas. Tarsi išlygintume ir ieškome tų skausmingų vietų, kurios yra mūsų veide. Voluoti savo veido raumenis galima galvą padėjus ir ant arkutės. Tai yra lygiai tokie patys, kaip ir ant pagalvės, rotaciniai judesiai, kur mes galime galvą pasukti ir iš šoną, išvoluoti smilkininę dalį, judinant galvą mažais rotaciniais judesiais ir ieškant skausmingų taškų mūsų kaktoje ir veide. Padėtis ant šono lovoje yra labai reikalinga mūsų stuburui ir padėję galvą ant arkutės ties smilkininę dalimi, taip pat atliekame mažus rotacinius judesius. Tokiu būdu mes išvaluojame smilkininę dalį, pausinę dalį, ausį galime užlenkti ir vėl ieškoti skausmingų taškų, įtampų, vadinamų trigerių, kurie yra mūsų galvoje. Galima atsukti galvą, padėti šitaip, lygiai taip pat atlikti mažus voluojamuosius judesius. Atsigulus lovoje ant nugaros, arkutę naudojame lygiai taip pat, kaip ir šono atsigulus arba ant pilvo galvos, tai yra trapecijos atpalaidavimui, raumenų ir fascijų. Tai vėlgi atliekamas mažas rotacinis judesys arba lenkimas ir tiesimas. Ir ieškomas skausmingų vietų, kurios yra mūsų galvoje, kad juos atpalaiduotume. Taip pat tai yra puikus poilsis, kai mes pasidedam arkutę po pakaušiu, o medinę pagalvę apvertę plačiuoju paviršiumi į dubenį, pasidedame po dubeniu ir komfortiškai galime pailsėti lovoje.